Kiekvieną dieną 3 broliai nykštukai eidavo alaus. Kairinis nykštukas visada prisigerdavo, o vidurinis negerdavo, nes turėdavo visada parvežti savo brolius. Dešininis išgerdavo tik 1 bokalą alaus. Bet vieną dieną išėję iš baro jie pamatė jų priešę Medūzą. Ji juos pamatė, bet jie suspėjo pasislėpti. Bet neilgam, nes juos pavertė į akmenis su savo gyvatiniais plaukais. Medūza turėjo tam priežastį, nes jie iš jos buvo pavogę jai svarbų daiktą, todėl jie buvo įkalinti Kaštonų alėjoje. Svarbus daiktas tai buvo pagarba, nes prieš nykštuko atsiradimą visi Šiaulių gyventojai gerbdavo ją.